Gerą vakarą, Delfi televizijos žiūrovai, sveiki, gyvi mėly bičiuliai. Bet Safe LKL pirmenybių mačas po kelių akimirkų iš geografinio Lietuvos centro. Kėdės Utenos Juventus ekipoje, po to nacionalinėje krepšinio lygoje, Marijampolė Sūduvos Mantingoje lygoje. Ir ten žaidė beveik du sezonus, vidutiniškai rinkdavo po 12 taškų Brentonas Deivisas. Trečią kartą krauna kamuolį, laimėjimo kartėlis nurytas, prašau, Vasilija Micičius apvagė Lesterį, Medfordo laukia Beno Udricho. Dalinasi kamuoliu du Žalgirio legionieriai. Nevėžio komandos baudos aikštelėje Milaknis. Maudo Tadas Edekerskis. Turi kauniečiai. Valinskas. Pakibojas. Lyg bandė ieškoti dar variantų. Gauja vidutiniškai po 24 minutės. Normantas. Tamulis iš toli. Opa! Justas Tamulis. 5 sekundės. Medfordas. Vienas. Pataiko Lesteris Medfordas. Na va, ko nesumetė Nevėžis pirmajame ketvirtyje, antrajame kaip reikiant. Prabilo tolio šaudė artilerija. Nei metimas, nei perdavimas. Ką dabar padarė Medfordas? Vaitas į medį. Lipa Žalgirio legionierius. Staniulis. Tiesiai rankas Micičiui. Atiduoda kamuolį. Nevėžio naujokas. Šeimininkai prarado 9 kamuolį. Čia jau Arono Vaitas. Sprogstamoji jėga ir skrydis virš Nevėžio komandos. Ir be abejo greičio. Vudardas. Ir dar kartą šauna taikliai. Vėl skėšė rankom. Pangosas. Laškosi. Sudėtingas ir taiklus Kevino Pangoso metimas besibaigiant. Woodardas dar kartą. James Woodard. Naudžiauja. Individualiais veiksmais Woodardas. 4 tritaškius pataikė. Micičius. Pralaužia Margerį Normantą 1-1. 79-73. Kauno Žalgiris po atkaklios kovos įveikė Kėdainių Nevėžį ir liko vienvaldžiu BCFLKL pirmenybių lyderiu.